pro gyvenimo langą. Žaliuojantis medis pasilavina ir paukštis į jį nutupia. Šiandien mums gera kartu. Gulasi laikas gyvenimo laiptais, o širdy šviesa dega. Ir žiūri į gyvenimo kelią visų mūsų akys. O laisvas paukštis vis gieda gyvenimo giesmę. Tykiai, nemunėlis teka, o dar tykiau mūsų sotės šneka. Lietuviški žodžiai, kaip bangos, žiloji lietuvių kalba, kaip nemonas, pievomis rangos. Pasaulį mums nieko nestinga, kol skamba, kaip auksas, giesmė. Lietuviais esame mes gimę, lietuviais norime ir būt. Ta garbę gavome už gimę, jai ir neturim leist pražūt. Nepalikit dainos, meldžiu, nepalikit mano namų, meldžiu, nepalikit gyvos Lietuvos. Kviečiame visus susirinkusius sugiedoti Lietuvos Respublikos himną. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus te stiprybę semia. Tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei. Tegul saulė Lietuvoj tamsumas prašalina, ir šviesa, ir tiesa mūsų žingsnius tegydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė. Žodį tarti kviečiame Mažeikių rajono mero pavaduotoją Liną Rimkienę ir administracijos direktorę Laimą Nagienę. Pradžių pradžia. Mes stovime čia, kur lygiai prieš 100 metų prasidėjo Mažeikių krašto nepriklausomybės kelias. Lygiai prieš 100 metų čia stovėjo miestiečiai kažkaip labai panašiai, kaip dabar mes. Mokytojai, inteligentai, prekybininkai, ūkininkai,
ką tik įsikūrusi Šaulių sąjunga su savo šauliais ir šauliukais. Vietos politikai. Kovo pirmą dieną tais pačiais metais buvo išrinkta pirmoji miesto taryba, už 3 metų pirmasis miesto vadovas. Ir vėl mes stovim pradžių pradžioj. Per 100 metų Mažeikių rajono savivaldybė, ieškodama savo identiteto, rado jį pramoniai. 40 metų mes esam pramonės centras. Lietuvos, Latvijos ir viso Pabaltijo pramonės centras. Šiandien, ieškodami savo krašto vizijos, mes vėl sakom tą patį. Tai, ką esam atsinešę per paskutinius 100 metų. Mes ateities pramonės, mokslo ir verslo centras. Nepaprastai jautru stovėti ten, kur stovėjo pradžių pradžia prieš 100 metų. Nepaprastai jautru vėl pradėti viską iš naujo tokioj simboliškoj vietoj Mažeikių geležinkelio stoty, kur viskas prasidėjo, kur prasidėjo Mažeikių miestas, kur prasidėjo Mažeikių kraštas. Su Mažeikių krašto nepriklausomybės šimtmečiu, su Lietuvos nepriklausomybės švente, mėlėji. Ir tegu būna šitas mūsų kelias ne tik kad ne akmenėtas, bet ir lygus ir tiesus, kaip mes dabar su administracijos direktore ir su visais čia susirinkusiais Šaulių sąjungos vadais matome mūsų vasario 16 gatvę su švente tiesaus mums ir lygaus viso kelio. Noriu visus pasveikinti su šia nuostabia švente. Man atrodo, kiekvienam širdį suvirpa. Nu, svarbiausia, išlikime lietuviais. Didžiuokimės, kad jais esame. Mes turime savo kraštą, savo kultūrą ir savo kalbą. Kokia Lietuva nūnai ir nuo manęs priklauso. Gyvenkime taip, kad mūsų kraštas turtėtų, gražėtų ir mes džiaugtumėmės savo nuostabia gamta, nuostabia aplinka ir gražia, gražia Lietuva. Su švente. Šventiniai rimčiai ir istoriniai atminčiai įprasminti skiriame simbolinį patrankos šūvį. Mes gyvename laisvoje šalyje. Ir vedami Jono Basanavičiaus ir kitų nepriklausomybės aktą pasirašiusių signatarų suvokiame, kad lietuviu savo krašto tradicijų puoselėtojų būti yra didi garbė paženklinta atmintimi. Tai liudija mūsų visų pasididžiavimas – folkloro kolektyvas Alksna.